Žaidžiat žaidimus apie laivus, patinka domėtis apie juos, bet jūs norite daugiau veiksmų, įdomesnių žemėlapių ir gražesnių grafikų. Tuomet pristau žaidimą World of Warships, kuris yra nemokamas, jį galima žaisti per kompiuterį, konsoles, su draugais ir komandose. Žaidimas turi milžinišką pasirinkimą, virš 600 istorinių laivų, 5 laivų kategorijas, kurias sudaro naikintuvai, kruizeriai, karo laivai, lėktuvnešiai ir povandeniniai laivai. Kaip ir čia jumis pasitiks milžiniški dinamiški žemėlapiai, kuriuose nuolatos keičiasi oras. O kad būtų linksmiau pradėti žaidimą, registruodamiesi gausite net 25 eurų bonusą, kuriame rasite 500 dublonų, 2 milijonus kreditų, ketvirto lygio laivą, 7 dienų premium narystį ir 6 taškų kapitoną. Aišku, noriu paminėti, jog bonusą gauna tik tie, kurie pirmą kartą registruojasi. Todėl siūlau išbandyti šį žaidimą, bent kelis kartus sužaisti, jog pilnai patirti visą tai ir galbūt tai bus žaidimas, kuris jums labai patiks. Kaip sakoma, nepabandysi, nesužinosi. Tad jeigu jums patinka laivai, tai puikiai galimybė daugiau apie sužinoti, su jais pasiplaukioti, tapti kapitonu ir užkariauti vandenyną. Todėl patikrinkite aprašymą arba prikabintą komentarą, kuriame paliksiu registracijos nuorodą su bonusu. O, sveiki atvykę į laivus, kaip jūs laikotės? Kas mano rankose? Taip, hebra, jūs galit žvengt, kad čia yra dėžutė su popierium, ant kurio nupiešta bomba, bet, hebra, paklausykit. Ir ten viduje yra kažkokia šiek tiek atsisukusi bomba. Kai matote, šios dėžės įpakavimas kažkoks kalėdiškas. Kodėl? Todėl, kad aš ją gavau iš kalėdų senelio. Kodėl aš ją gavau? Todėl, kad per gruodį nebuvo laivų vaizdo įrašai. Ir aš, hebra, turiu šiandien paskandinti 4 laivus. Kitaip šita bomba sproks. Ir kiekvieną kartą, kai mane kažkas pataikys, aš turėsiu valgyti šias kažkokias nelabai skanias pupeles, tai kaip sakoma, nieko nelaukiam ir plaukiam į vandenyną. Sūraus vandens. Parašykit hebrai komentarus, ką jūs valgote iš to, kas yra vandenyne. Na, tarkim, kalmarai, kažkokie tai jūros dumbliai ar kažkas panašaus. Visai žiūrėkit, ramučia, jokio sniego, jokio ledo. Plaukiam savo ramiai vandenynų mes čia. Numečiau cigaretę, žiūrėkit, kaip pradėjo dūmyt, dega vanda. Kas vyksta, kur vyksta, ką matom, savi, kol kas žmonės, ten kažkur priešai, bet aš jų nematau, va ten priešai labai toli. Gerai, reikia hebra stengtis, nes kiekvienas pataikymas viena pupelė, man rodos greitai pupelės baigsis, jų čia gal, čia jų tikrai nėra daug. Ir jo, hebra, šiom pupelėm gal jau metai. Gerai, čia darim už 2 km labai greitą laivą, bet gal ne. Ir pas mane laivas šūdas. Ekta. Ne. O, matėt, kaip pro. Ne, vis tiek viena pataikė. Pupelį reikia valgyti. Nelabai žino, kad... Net nežinau, kieno skonio, bet nelabai. Ne. Pataikė, vėl pupelį reikia. Va tau. Už tai, kad pupelio turėjau per tave valgyt. Ui, iš kur tu čia? Palauk, greit apsisuksim. Pas mane bomba namuose. Paskandinau aš jį? Aišku, kad ne. Jaučiu lygia kažkur 30 minučių. Aš turiu per 30 minučių 4 laivus per vieną raundą paskandint. Nesipykstam, ašgi draugiškas. Aš ateiti su taika, tu išeiti su žuvim. Davai, vyruks. Gerai, turim antrą, bet dar žinokit, nu ne, jau nebus 4, tik vienas liko ir tas net nežinau kur. Eik, tu žiūrėk, kaip jis ten toli. Gerai, plaukot, reikia laivą pasikeisti. Šiaip, hebra, jeigu norit, galit man padėti su bomba. Tik va, klausimą turiu. Šiaip mes galim laidus nupjauti ant bombos, bet klausimą turim, hebra. Kuri laida? Čia jų nemažai. Galbūt žinote, kuris iš va čia esančių? Be 4 laivų negalim išplaukti. Žiūrėk, tokia visai neblogas laivas. Toks raudonas ant viršaus. Plytelės naujos uždėtos. Plaukam. Žiūrėkit, laivai. Man reikia 4 paskandint. Taip kalėdų senelis sakė. Ir bus išgelbėtos kalėdos.
kitos. O gal Hebra aš dovanų tokių gau iš Grinčo, negalvojat? Bomba iš kalėdų senelio. Kažkaip per gerai. Dega, dega jau. Šašlykus degin ant denio ir man neduoda. Sukamės, sukamės. Valsą šok aš su jo. Jo, turim pirmą. Kur čia antras buvo? Kur antras dingo? O kur antras dingo? Kas ten per šūdas rūksta? Čia antras laivas. Blemai, mane tiek daug pataikė, aš net nemačiau. Gerai, Hebra, žodžiu, dvi pupelis greužiam. Viena tipo citrina, bet ne citrina, o kita... Apžiūrėk kažkokia beskonė. Paleido torpedas, kažin matė jisai? Pataikysiu? Jei, visos torpedos, tam dičkiui. Ką, va, tokiem? Ha, sušaudė, matėt, kaip žuvytės sukrito į vandenuką. Va, taip jam. Gerai, važiuojam. Torpedas jungiam. Eik, tu sabi, tik vienas liko, Hebra. Aš du paskandinau, kaip čia man taip nesiseka, man reikia keturis paskandint. Dabita kurjeris, turiu jums siuntą, pavadinimu torpeda. Blemba, norėjau torpedų jam duot. Kur man dabar siuntą kišt, ką? Hebra, norit torpedų į namus? Matot, reikia kažkam siuntą perduot, tai galiu jums perduot. Tiesiai pro duris, keturis torpedas. Gerai, Hebra, čia yra 15 raudonų laidų, apie 20 geltonų. Į kurį laidą kirpt? Visus? Visus sakot kirpt? Bet to žinokit, kiek liko laiko? Apie 20 minučių. Nelabai čia išėjus. Kurie visi šauda į tą pusę? Palaukit, gal visgi dar nušausiu aš jį. Jis jau bėga, žiūrėkit, jau bėga toks. Mama, mama, kur tu? Mani užripuolė huliganai. Kas tas torpedas leidžia apteraminį vyrukas? Ne, ne. Kaip aš taip lengvai paskendu? Ei, sauja pupelių. A, sauja pupelių, vos išlaikau rankoj. Tikrai ne... Aš jau netyčiai išmečiu iš rankų. Gerai, jinai greičiau nepradėjo tikstėt, bent tie gerai. Kas vyksta? Už ką man taip? Jis pabėgo dar pašyko tarp pėdų. Gerai, du draugai, va. Lagat, op. Tarpedas iš visų paskandino, negaičiu tarpedų. Rami, ne. Gerai, galit man atsakyti, kodėl man taip nesiseka? Ar man rankas dreba dėl to, kad šitas šūdas tiksi? Taigi, kaip jūs laikotės? Aš greitų metu susproksiu. Nes aš niekaip nesugebu paskandinti keturių laivų. Oi, kad čia šaudai mane! Net nematau aš jų. Na, kur gerai džiaukitės, kad aš taip aukštai nepataikau. Šaudai mane, Hebra. Bet nieko nepataikė. Nieko nesuprant. Aš nuplaukiau laivų jau nebėr. Ten ana vienas už 6 kilometrų. Ten išplaukiau laivai atsirado. Eik, tu šikt! Ir tas paskendo. Davai, nu, ko taip sunkiai šaudosi. Pata, ne, ir šitą pasijėmė. Gerai, liko paskutinis, Hebra. Aš bent gal šitą gausim. Desertą. Jis toli, jis priput. Gerai. Nenušaukitis jo, kurmė, man palikit. Kurmė, aš tai pats pasimsiu. Ateini čia. Vos pats nepaskendau. Bent jau vieną paėmiau. Gerai, reikia tik įsirinkti, kuris draugas pirmas iš butelio gaus. Va šitas, labai arti matau manęs. Aba! Op, pirmą turim. Gerai, apsisukam greit. O kas čia per laivas? Stovi laivas, jau antrą kartą šį čia matau. Kitam draugui vandens įpilsim. Sūraus. Čia prie manęs kažkoks. Ai, nebačiau. Čia buvo. Aš žinojau, kad jis už manęs kažkur. Ir jis toliau plaukė, žiūrėkot, kai didelis. Aš, žinot, norėčiau būti delfinas, kuris sugebėtų kitus laivus paskandint. Šokinėčiau su savim, žinot, taip šokinėčiau ir rankose tarp pažastokų po vieną torpedą nešiočiau. Ir į kitus laivus mėtyčiau. O čia tai lengvai surinkčiau keturis.
Žiūrėkit, čia parašyta, kada nusprogs. Po 6:15. Nežinau, kiek pas jumis valandų, bet pas mane greitai bus tiek. Aš tik dabar tai pastebėjau. O, kūrime, tai hebra, reikia paskubėt. Reikia greičiau surinktos 4 kilus. Pataikysiu? Opa, pirmas. Jeigu aš galiu vonę paskandinti, aš ir laivą paskandinti. Ne, ir vėl tas pats. Oi, žinokit, hebra, jau negerai, tik 4 laivai liko. Gerai, kur diena? O, tai viskas, hebra, tik 2 laivai. Gerai, gerai, hebra. Žodžiu, laiko mažai liko. Nešu iki kaimynų ir vienu žodžiu, nereikės nieko čia, žinot. Ne, hebra, nieko neišeis, nes aš kaimynų neturiu. Visiems užkniso, kaip aš rėkiu naktim. Tai vienu žodžiu, bandam tvarkyti, hebra. Bandau atidaryti aš ją, iš vidaus. Hebra, man liko 3 sekundės. Išleis. Hebra, aš vos išgyvenau. Mane primušė ir užminavo pas mane namus. Nes aš nepaskandinau per vieną raundą 4 laivų. Ką daryt, hebra? Turim 3 bandymus paskandinti 4 laivus. Kitaip, hebra, aš skęsiu. Va, kurmi, uhu! Negausi manęs. Gerai, kitas laivas, hebra. Aš galiu, reikti 4. Kažkas į mane torpedas paleido, nematau, aš jų negaliu dabar matyti. Kur? Ai, per toli. Palėkit man jį! Ne, paskendo. Gerai, turim torpedų. Iš kur čia ta torpeda? Ach, tu. Tai palauk, apsisuksiu. Nu, iš kur tu čia traukiasi iš vaizdo, nieko nematau. O gal jie... Ne. Hebra, aš niekaip negaliu. Ką čia šaudai? Nepataikysi. Ha, ha, oi, au, aš vos gyvas, kodėl aš visada prisikalbu? Gerai, žodžiu, hebra, čia didelis, kur vėl? Aik tu šit, ne, tu kurimi, ir vėl aš pas kempiniuką. Kągi, hebra, šiame vandenyne yra labai daug piratų. Ir aš esu čia šerifas. Turiu savo patrankas ir turim sustabdyti visus priešus. Man reikia pagauti tik 4 nusikaltėlius, kad aš pats negaučiu torpedos tiesiai į kambarį. Vėl torpedos, jūs juokaujate! Ui, tu priput! Ui, dar iš šitos pusės! Ui, išvengiau, hebra, aš toks kietas. 2 laivai vieną vietą, o pas mane torpedų nėra. Ai, mane jau čia pataikė. Ne, kodėl man taip nesiseka? Aš turiu susikaupt. Nieko aš nesuprantu, šitas laivas gal prakeiktas. Ar aš ne tą ranką iš lovos išlėpau? Kas vyksta? Aš užsidegiau net. Uik, tu čia vienas laivas. O ne, hebra, gal biški per karštą čia man. Gerai, žodžiu, nieko nebežinau. Nebeturim, hebra, kaip nežintis. Kovosim iki mirties. Ui, kaip jis pataiko gražiai mane. Ui. Gerai. Va, kurime. Šito jau nebėr. Gerai, vieną paskandinam, hebra, bandam antrą. Niekur nebėg nuo manęs. Blembai, degu, hebra. Labai degu. Ir aš jį nieko nepataikau. Degu, nieko negaliu padaryti. Aš sudegsiu. Aš degu, ne. Sudegė meilės laivas. Hebra, ko aš čia darosi? Gerai, hebra, galbūt Antarktidoje man pradės sektis. Va, kurme. Na, uhu, prigautas. Gerai, hebra, dabar čia šiek tiek mane šaudo, galim dabar šitą pult.
Trim pirma. Jis kažin turi torpedą ar ne? Turi torpedą, kai jis dys. Pataikys jaučiu. Pataikė? Jaučiu vieną pataikė. Nieko, pats irgi dega. Ir hebra, manysime jį irgi paskandint. Taip, sukamės. O, kurmi tau. Turim antrą hebrą. Puiku. Nu, iš kur čia tu torpedų tiek? Šiek jumis. Gerai šitą bandyti imt. Jis labai piktai plaukia link manęs. Jaučiu, torpedas leis prie pat manį. Laukit, hebra, šį gali tiesiog atsitrenkti į jį. Jisgi silpnas. Uhu, turim trečią. Dabar ketvirtą reikia hebra imt. Davai, ketvirtas, nu. Torpedas vėl, iš kur? Ne. Tu kurmi, taip arti buvo ketvirtas. Paskutinis šansas, daugiau šansų aš nebegausiu. Jeigu man nepavyksta, tai viso geriausio. Šiaip turim net du laivus ir jie gana lėti. Pasi gerai, kad patrankų tik vieną iš galo. Jis daug į mane negali šaudyt. Eik tu! Tas net negavo, tas kitas gavo. Eik tu, paskandinau net ne tą, kurį reikėjo ir mane paskandino kažkas. Ai, priešas atsitrenkė, hebra. Kaip sakoma, hebra, nepamirškit patikrinti aprašymą, kuriame laukia bonusas į šį žaidimą. Ir tikėtis jums geriau seksis negu man. Tad ačiū, kad žiūrėjot. Ir ate.